все, да? Зазнавки вечора помітити якось ніяк. Ага. А парочку? Nu, Magda, kaip tau ponis? Taip, jie nori būti vieni. O dabar daug labai kitų, kuriuos mylė. Koks jums neaptamasas? Pabas! Tavo, kad nematau, tu viską užsistoji su šiandien. O, koks kalėdinis Gediminas. Taip, jis tik atsikėlė. Kas jį čia pižama? Čia kailėminas. Aš tai gal papačią rašau, nes čia daug vietos, kad tu būtų gerai. O čia? Pažiūrėk, kur aš iš kitą šokias lygės. E. E. Kablelis. E. Kas? Nekiškai. O, apsauga. Nu, nesauga, dar bus teigą pirmoje vietą. Aš jau žymiai daugiau. Ai, čia stekinė. Nu, kelias. Mama, super dabalai. Pakėsiu plovą sapas arba tą troškinį pasidarysiu. Pakeps, tada sudėsim šitą vištieną sudėsim. Paskui galėsim su makaronais. Labai, kad daugiau. Na, matai kaip gražiai. Iš aukštų šitų atėjo. Ten plėvelė tokia. Jau jie išvyrė, man atrodo. Va, kaip tu čia gražiai ant jo sugalvojai. Tu kandu galvą. Tu taip. Aš noriu dar video padaryti. Du. Apie logotipus. Tai būtų tu šitą pirmą tesinys, ar ne? Jo. Iš viso trys video, vienas padarytas, du likus. Taip. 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 Nu, tai smagu. O šitą tave temetą vis dar domina, tik tas visą vaikas nebūtų. Jo, labai man patinka tą tavo vaikas. Įjungėte maisto perdirbimo mašiną. Kramtimo metu maistas susmulkinamas į mažus gabalėlius, kad palengvintų visą procesą. Čia jau reikalingos seilės. Jos sumaišomas su maistu ir dar labiau maistas susmulkinamas. Beje, įdomus pastebėjimas. Už tai reikia daug kramtyti. Kurias jūs išskiriate per metus. Ilgai. Ką Magdalė čia piešia? Robotą. Dvidešimt penki.
šventę. Šventė dalinti šviemą. 25. Nedaržalė. Nu ir ką tau draugai patarė? Portretas. Va. Aš gavau akmenį. Taip, tu gavai. O trejetas dar niekam nepriklauso. Aš sakau. Dar kur trejetas. Va, trejetas čia dar. Jo, jo. Tai Magda, tau du akmenis. Paėmė du? Aš vieną. Du paim pas tave, du matai va čia ir šitas ir šitas. Aš statysiu turbūt šiai, jeigu šienas iškristų arba medis. Mama, aš žodžiu minėjau. 4, 5, 6, aš manau. Raudona, apversk. Mama. Taip. Ten pavyzdėlėje parodėta, kad ir jie su tam parmesimės. O, geras. Taip, ir mes ieškom daiktai, kurie gali plaukti. Va, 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 va. Nes kryžiaus kelbimas tiems, kurie rėžiaus, tai yra kvailystė. Bet mums, kurie esame išgelbėti, jis yra Dievo jėga. Pirmas korintiečiams 1:18.